Hei, visi sveiki, sugrįžę, nors ne, nesugrįžę, taigi čia pirmą kartą naujo žaidims, taigi, kai, na, aš esu, man nuo seno patiko Lego žaidimai, ir ne žaidimai, tiesiog Lego, tai aš galvoju, gal reiktų Lego kokį žaidimą nufilmuoti. Nu ir va, nusipirkau ant Steam'ą, va, galim žaisti va, jeigu norėsit antros dalies, palikit laiką, parašykit komentarą. Nu, aš žiūrėsiu ir laikus, ir komentarus, ar jūs norit antros dalies, ar ne. Nu, tai pradedam. Skaičiau, kad čia yra vienas iš geriausių Lego žaidimų, tai aš dėl to šitą ir pasiėmiau. Ir be to taip įdomu atrodo, kad bus gerai. Iron Man. Sorry, surfer dude. You're headed for a wipeout. Iron Man. I'm reading an incoming ship. Watch out! It's about to open fire. Ha, padėja. The help is coming. Are you all right? Ow, ow, and more ow. Cosmic bricks, the world will be mine to rule. Dr. Doom. But first, I should probably prevent it from being destroyed. This would have been much easier had you captured the board intact rather than blasting it to pieces. The Avengers showed up. They know how to ruin every good evil plan. Your plan is still fantastic. A poor choice of words, God of Mischief. I prefer to think of it as spectacular, maybe stupendous. I've hired every villain, bad guy, and dark minion I could find to help assemble. Oh. Dr. Doom's Doom Ray of Doom. Sort of a mouthful, but all right. Speaking of that... Silence! Now we must track down more of these cosmic bricks to build my weapon. As you command, oh most doomful one. Most doomful one. All right! I let these bigwigs go! Sandman! Watch you bring me some of those... cosmic bricks! Why didn't they make me the supervisor here? That guy's got sand for brains. Ooh. Sandman! Iki čia galvą įsmėlį. Lol. Holding Grand Central hostage at rush hour? Now that's criminal. Oh, Hulks. Hulk, you have to remember to look before you leap. One nation. I know, bad best friends. Guys. The S.H.I.E.L.D. folks think we need to formulate a careful plan using... Or we just smash our way in. Good plan. Good plan, Hulk. Welcome back to New York, gentlemen. Look at this mess. No, sugrįžo. Look at this mess. Didn't we just clean up this city? Aš senai bežaidžiau. Nelabai moku kontrols. Maybe you could try some heavy lifting. Į Hulką nuėjau, mane. Uuuu! Fuck, ne tas. O, palauk. O, jėtus mano. O,
hold key. The ability to fly is something that might come in handy here. Just as well I charged my batteries this morning. I believe I can fly. I can touch the god's head. Or maybe not. Woo! That is awesome. Whoa! The equipment's laced. Oh. Danka, danka. Gerai, Halkai, grįžtam pas tave. You can transform back to normal if you calm down. Eik tu, žinai kur aš, nebūsiu čia toksai... Smash every... Oh, sand! Kill that sand! Holy fuck. Need something explosive to take care of that silver Lego. Iron Man can just... Oh! Eik tu savo, tas kataška visi! Else around for you to throw? Try ripping up the ground. Ушки, но. Hold. Whoa! So that's what that button does. Nice. Here the bar. Ah. Ooh, smash, brothers. Oh, man spaudinėt čia reikia, ne? Ja. Nice. Eik tu savo, tas kataška viską. Looks like you'll have to get past Abomination to get inside. I threw that car like it was some kind of toy. Big guy. Grįžtam pas tave, geležinį žmogau. Oi, tas gali toks pat. Kriski. Žinau, kad galim. Nu, nešti kelnes. O, statyt. Sukus statyt. Nu, Halkai, pas tave. Ei, kai sako. No, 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 no. Ir dabar norėčiau mesti ką nors. Ką, galiu mesti lėktuvą? Ne. Mirk mašiną. Oooo. This was not going for a plan. O ne, noriu. O jau. Biškį burną prasiskalau, kliūti. Oooo. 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 A, ka, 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 ka. Aaaa. Smird. Smird. Kai taškas. Trankyk. Nemušk savęs, nemušk savęs. Kivara. Dead. Hello, Mr. Evil. O, jie tu skrekti smėlę. Iš kur čia viskas iš jo subinikas, ne? Oh my goodness. O, kažkas čia. K, ne, čia jo. Oh. Saving, good.
Давай. Galvoju, dar galėsiu. O, Halkai, matau tau darbelę. Halk geresnis naikintojas. Tas toks mažiuks, nieko nenaimokti. O, pradėjau. O. Pešti. O. I've already won, hands down! Seems legit. O, oh, čia viens. Nu, dabar sustatyti reikia, ne? Ai, ne. This might require some extra muscle power. Wo! Ir dabar nustaikom į šitą ir metam. Wo! Ate. O, kebabai. We have an unscheduled arrival in the Seems main legit. Terminal. Ai. Oh, face delay. Ne, grįžtam prie galvo. Biškai nepratęs prie valdymo. Man patinka, kaip Hulk visus tašką. Jis tašką visus kaip blynus. Biškai smėlė jiems reiktų daugiau tiem sendinant. Geriau įlipto. Nelūžtų taip. Nenoriu šiaip viso grįžti. O! Panaikino traukinį, mano. Looks like the writing's on the wall for you guys. Čia matau, darbas yra geležiniam metalui. O, jėtus mano. Atsargiai to. O, tas irgi visai gerai daužo. Ai, dabar statyti. Ai, Halt mūsų statyti. Ne. O, fuck. KK. Palauk, kur statyti? Ai. O, kas čia? O, vanduo. Wooo! Wooo! Spray that bitch. O, tai bus kažkas kažkas turi. O, jėtus. Šitą nenorėjau. Koks skirtums. Oba. O, kas čia? Palaukit, nu. Aš ten mačiau kažką. Like I'm king of the castle, Super Zeros. Good luck getting past this. Well, there's something you don't see every day. A large oh, building what the fuck? I don't own yet. What the fuck? I know what you're thinking. They're stretchy pants. Ah, kaip grįžti atgal atvykta. Davai, supyk! Supyk! O. Drabužiai suplyšo jam vėl. Kažiu, iš kur visos drabužiai gaunu. Bėg, Halkai. O, palabalo. Nepraleiskim šitos galimybės. Matau. O, jėtus mano, Halkai, atsargiai tam. Žmogau mano. Su gražiom vaikiam. Nu, čia duosi statyti, ne kažką. Palauk, aš statau. Trauk iš. Aikščiu. Alkai, Zarė. Tau turiu darbelę. O, jė, man skrimba tas su savo patrankom. E. Supyv, Alkai, supyv. O. Va, nieka nebelika iš tavo pilkės. Vienas Halkas mūgys ir viskas. Nieks Halko nepranoks. Nu, nebent taip.
Ate. Wow. So much for taking the subway. Oh, Spider-Man. Guess I'll just have to fight my way through it. Šiuolaikinis Tarzan. Spider-Man. Thanks for swinging by, Spider-Man. You Avenger guys are really great at making a mess. Hey, I just replaced that. O čia iš jo namų, ne? O, vietos. Kažkas į draugus kviečia mane. I always knew there was a real buzz around your name, Tony, but this is taking things a little too far. Making Hulky, making... Oh! Turiu. Whoever always says I get in my own way. Rick Spider-Man up. Can you swing from a thread? Oh yeah, of course you can. Oba! Ohohoho! Jealous? You're jelly jelly man. Kada gerą turi? Wow, kas čia? Wow, čia biški ekstrasentiški judesiai. Nice, kada gerą? Šaudo kulko, nu Hulkai pas tave. Ne, reik man to kompa. Hulkai moki būt prie kompa. Davai, eik, pažaist. Oh my god. Kam aš iš visai nesisaugai, nežinau. Destroy everything. Aišku, aš nebeturėčiau, ne, palauk, aš jau turiu surinkęs, ne. Tai šiaip man nebereik naikinti. O, kas tas per auksinis daiktas? Spoiler manai gali naikinti. O, žiūrėk, jis gali. Ne, negali. O tu gali? Beveik. O! I'm back again. Kas čia dabar suprasti? Kaip čia suprasti, kas čia toks? Try using creators with super... O! Ne, palauk, čia Spider-Man spa. Spider sense again. What is it? That's what you should be able to pull handles like that if you can attach something to it. Oh, so loud. Oh yeah. Dabar niekas atidėti neduosi? Hulkai sunaikink. God damn it. Ką dabar? O, palaučiu davint. Gerai. Atgal prie Spider'e grįžtam. Už. Nelabai suprantu, ką jie daro. Ola. U, kas čia? You will need telekinesis power to move. O. O. Čia jau kažkas rimt. Ne, nu aš vis tau spaudžiu. Taigi darau čia kažką. Ir ką dabar man daryti? Spidey sense. Something close by. O. Na, na. God damn it. Va, gerai. Reik prisiminti, kad du yra su jo jump, ane. O. O, nice, nice. Nuvers šitą taip, o. Dabar statysim, jep, taip, taip, taip ir bus. Kas tie auksiniai, aš nesprantu. Ką jie daro? Nes tai šiaip nieko ne. Palauk, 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 palauk. Ką tu čia darai, Spider-Manai? Statyk tik tais. Čia jau matom, kieno darbai bus. Run Hulk. Nelabai jis toks įtyžęs atrodo, ta prasme, piktas.
nepasakyčiau, kai jis toks piks. Tai ką čia darai? Oh, good idea. Nu, dabar Spideriui vėl grįžtam. Spidey sense, something close by. Tai jo, jo, aš tą patį galvojau. O. Ne, nu, god damn it. Gal reiks pasikeisti biškį valdymą. Sup, brother. I've got my hands full with you. O, čia jau Spideriu. Jau matau iš karto. Come here, little spider. Let's find a way to take this thing down. Oh, man, cop trick. Nice. What? A Hulk, you grip it. Ne, Hulk, ne, Hulk. Ne, man, Hulk, Harry. Hulk, remember, you can transform back to normal if you calm down. Yeah, yeah, tai dabar atsiminiau. Ir dabar lipt kaip man, kaip man užlipdama. Kaip man užlipt. O va, gerai. Supyk, Hulkai, supyk. Labai jis gerai valdo, sakyčiau, save. Per filmą, man atrodo, taip jis... Nu, čia, aišku, jau biškį toliau, jau čia, jau kai priėmė į komandą tikę, tai... Taigi, kad reikia. Oh, I see what you got there. Ne, reiks, matau, tikrai pasikeisti valdymą. Čia kažkas problemas yra man vajetus. Nu, statyk, Spideri. O, palauk, jis negali sidyti? Shit. Tai ką Iron Man gali sidyti? Bet jis turi džetpeką. Čia bus koks vandens ginklas vėl. Jep. Die, bitch. I'm melting. Melting. Die, bitch. You're a stupid ass punk. You're not allowed to live. I'm solidifying. Solidifying. Oh, what a world! No. No, no. Oh, shit! Toks nusilpęs. O, Hulkai varyk! Go, Hulk! Do-do-do! Go, Hulk! Do-do-do! I already have enough problems without getting sand in this costume. Oh, nice. Nice. Stop me! I'm not pulling any more punches! Oh shit! These guys' attacks are so fast! Talk about your quicksand, I've definitely got a sinking feeling right now. Čia statymą, reikia Iron Man'ą. Ne, čia Spideris. Va. Gerai, kad nu Hulkai, grįžtam pas tave. Eat shit. Seems legit. Oh. Yeah, dabar seems legit. Still beat you to the punch. Nu davai, nu pasiduok į viskas, kam čia duodas. O, kūdas. Opa, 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 matau, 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 matau. Ką ten daryt reikia? Ah, tik į komiks.
Nu, Halki, kad tu padirbai? O, šonoris. Dabar Spideriui darbai. Gerai. Puiko, puiko. Nulėm svirtelą. Ai, čia vandės prisipūtų. Critical hit. Nu, au, pala, pala, čia Spider. Spider sense. What is it? Reik Spider'e. Bet tik boss datų iš karto ant pirmo žaidimo. O, ką dabar darysi, ką? You're melting, bitch. Galvikė su sproga. Tikrai, tau, tau. Headshot. Kas čia per veidį? A, jis buvo vidai? Seems legit. Ta, kai bandai... Secure that cosmic brick, Coulson. Make sure it gets to the Fantastic Four's lab for analysis. Yes, sir. Hulk, can you help with some of this debris? You're calling them cosmic bricks? They came from the sky surfer you encountered. I've given Reed Richards the job of finding out why everyone seems to want. Koks laimingas, nors jis turėtų būti angry. Thanks for your help, Spider-Man. There's always a place in this operation for a hero like you. Like I have time for that. I've got